Sveiki, metas atradimams. Pradedam naująjį mokslo sriubos pažinimo sezoną. Prisipažinsiu, kuriant mokslo sriubą tokio dydžio, tokio masyvumo įrangą ir tiek daug vienoje vietoje teko pamatyti pirmą kartą. Su kūrybinė komanda nuvykome į šiauriausią Lietuvos pakraštį, naująją Akmenę. Čia prieš 65 metus pradėjo veikti viena iš didžiausių Baltijos šalyse ir vienintelė Lietuvoje cemento gamykla. Akmenės cemento specialistai sutiko parodyti, kaip vyksta gamybos procesas. Mūsų laukia ekskursija ne tik po Lietuvoje esančią gamyklą, bet ir kad geriau suprastume gamybos procesą, pamatysime vaizdus ir iš užsienio gamyklų ir karjerų. Įsivaizduokime Vilniaus televizijos bokštą, kuris būtų pastatytas iš medienos. Jokinga. Užtenka įsivaizduoti 5 aukštų medinį daugiabutį. Jei pavyktų jį pastatyti, jis būtų itin pavojingas gyventi. Gaisrininkai mediniuose miestuose turėtų daug darbo. Jei sienoms naudotume akmenis ir molį, kokio storumo būtų sienos? 1 metro, 2 metrų. Viskas pasikeitė, kai pradėjome naudoti betoną ir gelžbetonį. Cementą maišyklėje sumaišome su smėliu, žvyru, vandeniu ir susidaro betonas. Statybininkai suvirina plieninį karkasą, kurį klojinyje užlieja betonu ir taip gauna gelžbetoninę konstrukciją. Sunku to patikėti, bet toks paprastas išradimas kardinaliai pakeitė pasaulį. Pažiūrėkime, kiek daug aukštų pastatų mūsų miestuose. Tai yra tikra pažanga. Nors archeologai betono užuominų aptinka senovės Egipte, tačiau gelžbetonio ne. Jis pradėtas naudoti tik 19 amžiaus viduryje. Jį naudojame vos apie 170 metų. Kai kurie sako, kad Lietuvoje nėra jokių naudingų žemės išteklių. Bet tai netiesa. Cemento gamybai reikalingos 2 pagrindinės žaliavos – molis ir klintys. Ir jų Lietuvoje yra labai daug. Ta klintis, jinai yra visur po mumis. Ir čia yra klintis po mumis, į Latviją einant yra po mumis, po visą naują Akmenę yra klintis. Taip kad tos klinties yra labai daug. Klintis atvežama sunkia svorimis transporto priemonėmis, o molis į gamyklą atvežamas vagonais. Pradedamas pirminis žaliavo apdorojimas. Iš pradžių klintis išpilamos į priėmimo bunkerį, byra į milžiniškus trupintuvus. Juos specialistai vadina žiauniniais trupintuvais. Medžiaga krenta iš viršaus į apačią, o judanti žiauna ją trupina ir spaudžia. Kokio kietumo yra klinčių aliena, jei ją trenktume su plaktuku, ar jį suskiltų? Jei stipriai trenktume, suskiltų. Statybininkai betonui ardyti naudoja pneumatinius plaktukus. Jie jėgą sukoncentruoja į mažą plotą, tuo tarpu žiauninio trupintuvo plotas yra nepalyginamai didesnis. Jis milžiniškas. Galime tik įsivaizduoti, kiek jėgos reikia sutrupinti uolienoms. Bet kai žiūri iš šono, tai tikrai tas pneumo plaktukas atrodys daug įspūdingiau negu tas žiauninis trupintuvas, nes jis atrodo palengva, tik tais juda, bet iš tikrųjų, aišku, jėgos didelė. Nes patys gabalai yra dideli klintės ir plotas yra didelis. Į mažesnius gabalus sutrupinta klintis netrukus krinta į kitus nasrus. Šie trupintuvai vadinami plaktukiniais. Tai yra tikros pragaro mašinos. Trupintuvo viduje sukasi rotorius, ant kurio yra pakabinta apie 50 plaktukų. Didelių kietmečio plokščių, kuri kiekviena sveria apie 50 kg. Šalia įrenginio griaudesys toks didelis, kad neįmanoma susikalbėti. Jisai vis daužo. Su kiekvienu apsisukimu jisai trenkia daužo daug smūginę jėgą tiesiog. Ir triukšmas labai didelis ir kai šalia būnė atrodo, kad kai išlėks, tai čia jau kažkas jau bus labai blogai. Bet aišku, yra, kaip sakiau, šarvai sudėti, korpus istorija taip pat. Specialistas atskleidė, kad nuo daužimo kartais suskyla ir sutrupa net patys plaktukai.
Operatoriai staiga išgirsta dar didesnį triukšmą. Trupintuve atsiranda didelės vibracijos ir technologai skubiai stabdo visą liniją. Patį plaktuką mes randame, jeigu jisai nesudaužytas, viduje randame, o jeigu jį sudaužo į kelias dalis, dažniausiai randame kažkur ant kitų transporterių, kur, nes ant kai kurių transporterių yra metalo detektoriai. Tai tas metalo detektorius aptinka metalą ir jį, aišku, numeta į šoną. Po antrinio trupinimo uolienos virsta kumščio dydžio ir mažesniais gabaliukais. Tuo metu priimamas molis. Iš vagono išpiltas nuostabus molis, greiferiniais kranais kraunamas į sandėlį, o paleidus liniją, kranai įkrauna į bunkerį. Kaip būtų įdomu atsisėsti į krano operatoriaus kėdę ir pabandyti valdyti mechanizmą. Vienu metu dirba du kranai, nes vienas nespėja. Molis yra sutrupinamas trupintuve. Du rotoriai su dantim ir tie rotoriai sukasi vienas priešais kitą, į vidurį krenta molis ir jį tiesiog suplėšo, sutrupina. O jeigu irgi ten tarp molio koks akmuo didesnis pasitaiko? Tada blogai. Tada yra labai blogai, nes įkritęs akmuo valcai, tie dantyti to akmens nesudaužo, o jeigu dar laiku to nepastebi, tai tuos dantis nudyla dantis ir yra blogai. Įkritus akmenį iš karto įrengimai stabdomi, su kranu ištraukiamas akmuo, išimamas ir toliau procesas tęsiasi. Suplėšytas molis keliauja nuo vieno juostinio transporterio ant kito, ir kito, ir kito, ir kito, kol pasiekia zoną, kurie susijungia su klintimi. Operatorius užduoda santykį, maždaug 4 dalis klinties ir 1 dalis molio. Mišinys atkeliauja į žaliavų mišinio sandėlį. Jame veikia skirstomasis transporteris, kuris žaliavą pila gyvatėlės principu. Sandėlyje telpa iki 20 tūkstančių tonų mišinio. Palyginimui, cemento vagonas yra apie 55-60 tonų. Užpildžius, kasimas vyksta daugiakaušio ekskavatoriumi. Kaušai gremžia mišinį ir jis keliauja į dozavimo bunkerius. Svarstyklės pasveria, medžiaga krenta ant transporterių ir mišinys keliauja į džiovinimo ir malimo skyrių. Į mišinį taip pat dedama truputį geležies rūdos ir smėlio. Vyriausias technologas Gytis Vabalas sutiko papasakoti, kas vyksta toliau. Tą mišinį mes turime išdžiovinti ir sumalti. Naudojame plaktukinį trupintuvą ir malūną, kurie yra sujungti į vieną sistemą. Plaktukai daužo, o malūnas mala su malimo kūnais, rutuliukais. Jie yra nedidelio diametro ir mišinį sumala iki miltelių. Džiovinimui naudojame panaudotas dujas iš bokšto. Karštis eina pro malmą mišinį ir jį džiovina. Įkrovos drėgmė prieš krosnį turi būti mažesnė nei 1%. Tuo tarpu žaliavos atkeliauja apie 15-20% drėgmės, sako specialistas. Galbūt kai kurie esame girdėję apie šlapią būdą. Anksčiau molio ir klinties mišinys buvo paruošiamas šlapiu būdu. Buvo naudojama daug vandens. Molis ir klintis buvo malami ir maišomi su vandeniu. Išeidavo tarsi grietinės konsistencijos košė makalošė. Medžiagom paruošti gerai vanduo buvo, nes medžiagas geriau išmaišai, paruoši paprasčiau, bet visą tą vandenį reikėdavo išgarinti. Ir dėl to krosnis buvo žymiai ilgesnės, senosios krosnis buvo 185 metrų ilgio. Minutėlė, 185 metrų ilgio krosnis? Gal specialistas mėgsta pokštus? Kaime, kai kurie turime 1 metro ilgio krosnį, tai 100 metrų ilgio krosnis atrodo protu nesuvokiama. Bet technologas nenusišypsojo. Cemento pramonėje naudojamos milžiniškos vamzdinės krosnis. Naujoji krosnis yra daug trumpesnė, beveik 3 kartus trumpesnė, bet jos našumas ir efektyvumas yra žymiai didesnis. Šlapesis būdas tapo istorija. Mane žavi inžinerija, kuri leidžia pasiekti didžius, aukštumas, atstumus, greičius, kurie anksčiau buvo net neįsivaizduojami. Taigi, kaip mums sekasi?
Išdžiovinti sumalti milteliai permaišomi ir keliauja į milžinišką bokštą, kuriame yra šilumokaitis. Milteliai kyla į bokšto viršų, įkaitinami iki 900 laipsnių ir vyksta cheminės reakcijos. Netrukus medžiaga nusileidžia žemyn ir paduodama į krosnį. Tai milžiniškas įkaitęs vamzdis. Jis pasviręs nedideliu kampu. Medžiaga patenka į jį, ji lydosi, o krosnis sukasi ir joje vykstant dekarbonizacijos procesui susidaro skystas klampus lydalas. Pragariškame karštyje išsiskiria daug CO2 dujų. Medžiaga po truputį slenka ir pačiam krosnės gale susidaro sintetinis mineralas – klinkeris. Tai yra granulės, įvairaus diametro rutuliukai, akmenukai. Neįtikėtina ir nuostabu, bet krosnis dega keurą parą, nuo ryto iki ryto, 7 dienas per savaitę. Taip yra todėl, kad temperatūrų kaita krosnė yra pats blogiausias dalykas. Krosnė yra karščiai atspari iškloje, plytos arba betonas, tai tos plytos ir betonas iš karto po kelių tokių pakūrimų ir užgesinimų, jos kristų tiesiog. Ir viskas tai yra iš naujo iškloje reikėtų dėti, o išklojos įrengimas yra labai brangus reikalas. Čia būtų toks pageidavimas, kad vat paleidai krosnį ir jinai suktos be sustojimo, be jokių problemų, būtų labai gerai, kad paleidai pavasarį, ten po kalėdų sustabdėjai. Aišku, būna tų problemų, būna nenumatytų atvejų, kas įvyksta. Kaip matome, krosnės išorė yra vėsinama ventiliatoriais. Į krosnį iškristų kelios karščiai atsparios plytos, išorės temperatūra toje vietoje gerokai padidėtų. Operatoriai stebi temperatūrą ir jei kas nors nutiktų, jie tai pamatytų ekrane. O reikaitės klinkeris kartais neplipdo krosnės vidaus. Iš tiesų, taip ir yra. Košė aplipdo plytas ir susidaro tarsi apkepas, pluta. Tam tikra prasme, plutelė yra naudinga, nes jį apsaugo krosnės vidų. Tačiau per storas apkepas gali apsunkinti gamybą. Ne per daug, nes yra būna atveju, kad krosnis gali tiesiog per storą tą apkepą sudarysi ir gali susidaryti kamščiai, medžiaga nebeis. Gali užkišti, gali būti, kad ir bokštą galima užkišti, yra būna. Operatoriai pultiniai mato daug parametrų. Jie stebi pradedant anglės kiekį, slėgius, temperatūras įvairiuose vietose. Taip toliau, jie mato daug tų parametrų ir pagal tų parametrų visumą tiesiog mato, kas vyksta. Specialistai siekia gauti tam tikros sudėties klinkerį. Įvykus įrangos gedimui ar dėl žmogiškos klaidos, gali net nepastebėti, kad jau kelias dešimtis minučių gamini 100 tonų nekokybiško klinkerio. Nukrypus nuo reikalingų sąlygų, turi kuo greičiau sugrįžti vėžes, o broką nedideliais kiekiais leidžiama panaudoti cemento gamybai. Kai kuriuose vietose, krosnyje, temperatūra siekia beveik 1450 laipsnių karštį. Ir tokį karštį reikia palaikyti ištisus mėnesius. Nesvarbu, kokie orai lauke, kokios sąlygos, krosnis turi būti įkaitusi. Tam deginamos iš Rusijos perkamos akmens anglis. Tačiau specialistų teigimu svarstoma galimybė deginti vietines atliekas. Cemento pramonė tai įprasta. Iškastinis kuras akmens anglis atkeliauja iš Rusijos ten daugelis tūkstančių kilometrų. Ir jeigu susidaro, kad ir tas pats dumbas, jeigu Lietuvoje susidaro, yra sandėliuojamas savartynuose ar dar kur nors, kodėl nesinaudoti. Mums mažiau reikės to atvežtinio kūro, o mes sunaudosim atlikas. Kadangi degimas vyksta itin aukštoje temperatūroje, įrengus dūmų valymo filtrus ir gavus leidimus, bus galima utilizuoti ir senas padangas. Iš padangos nelieka nieko. Viskas sudega, net padangoje esantys tie metaliniai kordai, tų didesnių padangų, viskas sudega. Ir mes vis tiek gaunam tą patį produktą klinkerį. Mums kokybė tai nesiskiria, o mes sutaupom kažkiek kūro. Tačiau ne taip paprasta. Reikalas tas, kad klinkerio gamybos procesas yra jautrus temperatūros pokyčiams. Deginant skirtingą kurą, reikia sugalvoti, kaip stabiliai palaikyti reikiamą temperatūrą. Tai yra iššūkis. Po degimo klinkeris iš krosnės iškrenta būdamas apie 1000 laipsnių temperatūros. 8 šniokščiantys ventiliatoriai pučia oro srautą ir jį aušina. Matyti, kad kai kurie gabaliukai dar raudonuoja. Klinkeris trupinamas trupintuve.
o po to pasiekia cemento malūnus. Milžiniškose dundančiose malūnuose jis malamas kartu su gipsu ir kitais priedais, priklausomai nuo cemento markės. Malimo rutuliai trinasi vienas į kitą ir pilnai sumala į miltelius. Tokiu būdu klinkeris sumaišius su gipsu susidaro cementas. Štai ir viskas. Sėkmingai pagaminome cementą. Cemento milteliai keliauja į milžiniškus cemento silusus, iš kurių beriami į geležinkelio vagonus arba autotransportą. Pakuojamas cementas sudaro tik labai nedidelę dalį. Specialistai papasako, kad dažniausiai gamyba pradeda anksti pavasarį, vasarį, kovą, o stabdo gruodį, atėjus žiemai ir sumažėjus cemento poreikiai. Tuomet krosnis užgesinama ir 2-3 mėnesius gamybos įrenginiai valomi ir remontuojami. Dėvisi šarvai, plytos, plaktukai, malimo rutuliai. Viskas dėvisi, nieko nėra amžino. Nuostabu pamatyti tokius gamybos procesus, tiesa, ir suprasti žmonių techninį išradingumą. Kadaise gamtoje susidariusi klintis, molis ir gipsas šiandien virsta cementu. O iš betono gimsta mūsų miestai, uostai, tiltai, užtvankos, tuneliai. Jie tarnauja mūsų klestėjimui. Ačiū mokslo žmonėms. Sekite Mokslo sriubą Facebook'e. Sutinkam už savaitės per LRT kultūrą. Judam į priekį.